sinkopis. Sveiki, hoj, kaip sakoma, eteryje sinkopės, aš Laimontas Dinius ir mes pradedame savo laidą. Gi už savaitės bus rinkimai, tai be jokios abejonės politikuosim nemažai ir apie muziką nepamiršiu, pristatinėsiu savaitgalio plokštelę rinktinę ir svečią šiandien turim, tai sveikinuosi su... Pašnekovų influenceriumi, kodėl taip sakau, paaiškinsiu užduodamas pirmąjį klausimą, Gintaras Furmanavičius kitame laido gale. Sveikas, Gintarai. Labą dieną, Lainiau, labą dieną visi Šiaulių radio klausytojai. Tai žiūrėk, aš apie tos influencerius, nes reaguoju visada į klausytojų pagidavimus iš ankstinius ir žinai, čia neseniai vyko toks renginys influencerių, vakarėlis buvo sukviesti Vilniui, kažkoks tūsas. Tai buvo toks noras, kad apie jį pakalbėti ir apskritai, kas tai yra tie influenceriai, arba kaip žemaičiai sako, į kakotukai. Žinai, tai čia ir sau galima prisitaikyti turbūt, nes influenceri šioks toks esu ir aš, nes man ten vis atsiunčia kokį nors, tai ar pasiūlymą reklamai nediduką, ar dar ko nors, bet aš taip ausi tik pasukinėjau, pasikrapštau savo galvą. Toks čia aš ir influenceris, ten 14 tūkstančių sekėjų plus draugai, tai nelabai. Bet pavyzdžiui, žinau, kad Gintaras Furmanavičius tai didesnis influenceris. Tai pasakyk, ar tu daug gauni tų reklaminių užsakymų ir svarbiausia, ar buvai kviestas į tą vakarėlį, nu? Nelainiau į tą vakarėlį, aš nebuvau kviestas ir aš puikiai žinau, kodėl. Todėl, kad influenceriai yra dviejų rūšių. Yra gerieji influenceriai ir blogieji influenceriai. Tai ten vyko vakarėlis tų gerųjų influencerių, kurie pritarė viskam, ką daro dabartinė valdžia ir ne šiaip pritarė, o besąlygiškai pritarė. Na, aš tuo tarpu esu tas, kuris tai valdžiai pastoviai pipirų išrašo. Tai aš manau, kad... Čia yra aiškus atsakymas, nes dabar atėjant Seimo rinkimam, tie influenceriai gauna ypatingą reikšmę, nes influenceris tai yra žmogus, kuris daro įkakotukai. Įkakotukai, tai jie įkakoja daugelių žmonių gyvenimus, nes aš reklaminių jokių pasiūlymų negaunu, tačiau gaunu nemažai klausimų, o už ką reiktų balsuoti. Aha, apie tai mes pakalbėsim, žiūrėk, ką Audra klausia. Tai vis tik tais, kiek tu sekėjų turi Facebook'e? Sekėjų Facebook'e turiu virš 35 tūkstančių ir 5 tūkstančiai draugų dar yra. Tai žiūrėk, tai tu esi stambus įkakotukas, na, tai nes šiaip reklamos tie marketingistai sako, kad patys veiksmingiausiai yra tai būtent turintis 2-3 tūkstančių sekėjų, nes jie turi labai tikslinę auditoriją, o tie jau didieji, tai tokie jau yra, na, dideli labai Lietuvos mastu, tai tavo tas pastebėjimas, kad kviečiami tik geri ir nelabai geri, kai tu ten sakai, pastoviai išauni kokį pistoną, aš taip apie sakau į valdžios pusę, taip ir turėtų būti, nes apskritai žurnalistika yra ta ketvirtoji valdžia, kurie turėtų ganyti, užsiimti kritiką, nes jos tokia yra priedermė, nesvarbu, kas be būtų valdžioje. Tai dar vienas klausimas priartėjant mums prie politinių tų klausimų visos kurvos, tai ar jautiesi pats dar ir žurnalistų, nežinau, kad Respublikos leidinėje dirbi liktais? Ne, tikrai žurnalistų aš nesijaučiu, bet prieš tai aš noriu atsakyti į tavo mintį, tiksliau reaguoti apie ketvirtąją valdžią. Tai jau senai žurnalistika ta teisingoji nebėra ketvirtoji valdžia, nes didžiąją dalį jos pajamų sudaro, vat, ypač nuo COVID-o laikų, tie užsakomieji tekstai, ta visa propaganda, kurią mums čia bando įkalti smegenis. Tai valdžios, jeigu atkreipia dėmesį, nekritikuoja, jie kritikuoja tik tai tam tikras partijas ir tam tikras grupės žmonių. Taip kad aš manau, kad taip vadinasis kažkada ketvirtoji valdžia jau senai nebeatlieka jokių savo funkcijų, o aš tiesiog rašau tekstus, dalinuosi savo mintimis ir turiu susitarimą su Respublikos portalu, kad penktadieniais aš jiem parašau specialiai vieną tekstą. Bet žurnalizmu tai to tikrai nevadinčiau.
Ar pyksti pats, kai... Čia ir man klausimas toks pat. O, žiūrėk, bet atsakyk už mūsų abu, nes aš tai nepykstu. Tai, o išplėtoju klausimą, ar pyksti, kai tau pasako į akis, kad esi neteisingos nuomonės, apskritai esi koks nors tenai etiketė, kokia užkabina, vatnikas ar dar kas nors, nes kai kuriais klausimais, pavyzdžiui, mes ir su tavim labai stipriai nesutariam, bet visai tai nėra priežastis pyktis ar prasivardžiuot. Tai ir pyksti tu ant tų žmonių, kurių ne, argumentas yra tik toks. Pasako, kad ne. Nesvarbu, ką tu kalbi, sako, tavo akiniai negražus, pavyzdžiui, arba tu esi... Ne, aš tikrai ant tokių žmonių nepykstu, nes mano aplinkojų yra pakankamai nemažai. Gal tiksliau ne mano aplinkoj, bet gaunu aš tokių visokių ir komentarus po savo tam tikrų tekstų ir visa kita. Bet aš tai tiktai vertinu tuos, kurie pateikia argumentuotą nuomonę. Nes man, pavyzdžiui, argumentais pagrįsta nuomonė yra priimtina. Aš nesakau, kad aš visur esu teisus ir aš niekada nesakau, kad aš skleidžiu tiesą. Tiesiog tai yra mano nuomonė, o tikslas tos nuomonės skleidimo mano yra tas, vat, kas siejasi su tuo, apie ką mes prieš tai kalbėjom, kad tai taip vadinama ketvirtoji valdžia, nu jau atvirų tekstų pučia į vieną dūdą. Tai aš bandau ant to... Tai labai siaura dūdelė, netgi pasakyčiau. Nu, tai priklauso nuo užsakovo piniginės, žinai, tos dūdelės. Žinai, iš tikrųjų, kai prasidėjo projektiniai tie visi dalykai ir viešinimo tie finansai buvo sutvarkyti, perimti valdžios globoną ir pradėti skirstyti, iš tikrųjų, aš net daug cecho brolių ir sesų žinau, kurie dėl to labai pergyvena, bet nieko negali padaryti, tiesiog jų gyvenimas nuo šito priklauso. Tai čia yra liūdna tema, mes nebeplėtokime jos, nes ne tai mūsų šio pokalbio pagrindinis reikalas, o pagrindinė tema be jokios abejonės bus artėjantis rinkimai. Ir mes, kaip sakome, būdami nepriklausomi ir laisvi, padrošime, ką manysime esant reikalinga. Aš iš tikrųjų su tavim prieš laidą nekalbėjau, ką mes daugiau kritikos, mažiau duosim, ten pozicija, opozicija, kalbėsim labai laisvai, likite su sinkopėmis, dabar mes žengsime į muzikinę pertraukėlę, po jos grįšim, Gintaras Furmanavičius ir aš Laimontas Dinius, ir mes šaudysim pistonus į visas politinės puses. Thank you.
nevertink, jeigu mes gali neužtekti dervos. Sinkopis. Grįžtame į Sinkopės, aš Laimantas Dinius, pokalbio pašnekovas. Tai ne interviu, tai yra dviejų vyrų pokalbis, Gintaras Furmanavičius kitame laido gale. Ir prieš pradėdamas tą sunkę, turbūt temą prieš rinkiminę, o gal ir atvirkščiai, noriu su liūdėsiu pastebėti, kad aš asmeniškai tiesiog dar nežinau, už ką balsuoti. Ir gal vien mandatininką kokį ir galima susiras nepriklausomą čia Šiauliuose, pavyzdžiui. Dominykas yra toks, reiškia. Dar turiu pasakyti, kad tai yra politinė nemokama anti arba kitaip reklama. Nu, žodžiu, visi viską suprato. Gintarai, ar tu turi už ką balsuoti, jo esi apsisprendęs? Manau, kad turiu, nes aš visą laiką esu pakankamai giliai įniręs į visuomeninį gyvenimą ir politiką. Ir matai, aš pagal horoskopą esu vėžys, todėl aš visada darau priešingai. Tai mūsų dabar kuo labiausiai kaitina? Karu, ar ne? Mes čia ruošiamės karu iki 4% BVP, norim padidinti, kur šiaip mums čia kabina makaronus, nes mes turim suprast, kad 4% BVP tai yra maždaug turbūt apie 15-16% mūsų biudžeto, nes pinigai mokami. Tai nėra biudžeto, gerai. Nepyk, kad aš įsiterpiu, tai pritariu tau, kad čia yra daug tokių klausimų, bet mes nepanerkim į geopolitiką, nes šioje vietoje įsivelsim į labai rimtą diskusiją ir mūsų laikas baigsis. Tik bandau pagrįsti savo nuomonę. Gerai. Tai vat, kadangi mus gazdina karu, tai aš noriu balsuoti už taiką. Šį dieną daugiausia apie tai, ką kalba, tai turbūt taip vadinama taikos koalicija. Ir ten yra politikas, kuris man asmeniškai yra labai patrauklus ir perspektyvus. Galima taip kalbėti kaip apie krepšininką. Na va, žiūrėk, dabar aš savo minu ant stabdžių neleisdamas reklamą ir tau truputį priminsiu, šioje vietoje mūsų nuomonė skiriasi, nes aš negalvoju, kad Lietuva ką nors užpuolė ir mes dabar turim taikyti su ko nors, nes dar nekariaujam. Kai jau užpulsim, tada galėsim apie tai, ką kovot. Bet ne apie tai. Kalba daugiau būtų tokia į vietinės pozicijas ir opoziciją, žiūrint, ko aš, pavyzdžiui, asmeniškai pasigendu ir daugelis klausytojų, nes aš keliose laidos minėjau vieną esminį aspektą. Kiekviena partija ar kandidatas, kuri šneka, sieksime, kovosime, norėsime, didinsime finansavimą, tai yra burbulų kabintojai, melagiai ir šūdmaliai liaudiškai paprastai kalbant, nes turėtų būti konkretus klausimai ir konkretus įsipareigojimai paremti, kad ir garbė žodžiu, jeigu kandidatai ar partijos turi juos ir pasakyti, tai pavyzdžiui, jeigu mes laimėsim rinkimus, mes sutvarkysim elektrolochatroną, ar ten sustabdysim miškų kirtimą, peržiūrėsim, sutvarkysime neapdirbtos medienos eksportą, kas jau visoje Europoje seniai yra padaryta, ir taip toliau ir panašiai. Bet tokių konkretybių tiek opozicija, tiek apie poziciją šitą iš vis nekalbu, jie vengia kaip velnės kryžiaus. Tai išplėtok mintį, o kodėl, kaip tu manai? Nu, aš nesutikčiau su tai, pavyzdžiui, aš esu vienas iš nedaugelio turbūt Lietuvos žmonių, kuris perskaitė visas programas, nes mes turim kitą YouTube kanalą, visų tarybą, ir aš ten pristatinėjau programas. Okay. Tai, pavyzdžiui, Laisvės partija turi labai konkretų įsipareigojimą padaryt, kad nuo Vilniaus iki Nidos būtų galima nuplaukti laivu. Aš nesakyčiau, kad nėra konkrečių pažadų, bet kalbant apie poziciją ir opoziciją, man šitas Seimas yra išskirtinis to, kad aš čia nemačiau opozicijos visus 4 metus. Ir yra labai gera lentelė profesoriaus Vėgėlės, Rimo Jankūno profiliuose pasidalinta. Tai ten matosi, kaip tais esminiais klausimais vertybiniais, kaip balsavo kuri partija.
tai vieninteliai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų partijos atstovai už visus vertybinius klausimus pasisakė taip, kaip mes su tavim matome. Aš žinau, turiu toj vietoj šiek tiek irgi įsiterpti abejonių, nes čia vyksta pokalbis tarp mūsų, nes buvo keletas tokių, žinai, momentų, įskaitant ir tą patį elektrolochatroninį, kai jie tiesiog galbūt nepritardami tiems sprendimams leido jiems praeit pasitraukdami iš balsavimo. Mes žinom tas technologijas visas. Taip, kad čia yra tam tikrų niuansų, bet iš vienos pusės mane žavi tas pastebėjimas, kad ten gal kai kas ir turi konkrečių įsipareigojimų, ten kokie pimpač Kiukų partija ten į kosmosą skrenda ar dar, bet čia yra daugiau toksai humoristiniai dalykai, bet tos visos abstrakcijos, lozunginės, tos visos kalbos, na, iš tikrųjų irgi skaičiau daug programų, jos erzina iš esmės, nes nėra paremtos dviem dalykais. Garbės kodeksų įsipareigojimų konkrečių žmonių, kad jie pasakytų tiesiog kaip vyrai ir padorios moteris atsistoja, kad jeigu mes laimim, tai darom šitaip. Bet nieks to nenori padaryti. Ko jie bijo? Žiūrėk, Lainiau, aš tau pasakysiu vieną dalyką, kurį tu puikiai žinai. Tai gal geriau priminsiu, o nepasakysiu. Visos partijos prirašo visų tų pezalų, kur tu parinkai labai gerą žodį erzina. Ir paskui kas atsitinka? Tada jie formuoja koalicijas, ar ne? Ir koaliciniai programoj nelieka daugelio nuostatų, su kuriom jie eina į rinkimus. Nes tai yra atsiai derybų klausimas ir taip toliau, tai suderintos turi būti pozicijos. Aha, tai čia toks patogus nusiplovimas, žiūrėk, yra iš karto Augusto klausimas, labai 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 į temą. Kodėl tie visi patyrę ir nelabai patyrę prieš rinkimus šneka apie būsimas koalicijas, nors rinkėjai, taigi tai irgi yra, nu, nusišvilbt geriausio atveju. Arba... Tai aš tau noriu priminti, kad apie koalicijas tai šneka net ir prezidentas, kažkai taip yra nugrubus rinkimų moralinio galbūt kodekso pažeidimas. Negali prezidentas dabar mum nurodinėt, kas turėtų būti premjeras, kas būtų koalicijoje. Jis pagal konstitucinius įsipareigojimus to negali daryti. Taip, būtent. Ir pavyzdžiui, jeigu tu kalbė apie konkretiką, tai aš dar galiu priminti, tokia yra panelė Blinkevičiūtė, kuri čia raitosi kaip ungurys. Palaukim, konservatorė ar kas? Ai, ne, socdemai. Ne, tai žinok, tarp jų aš dedu lygybę ženklą. Aš irgi toj vietoje mes sutarėm, aš jau seniai sakiau, kad jiems laikas susivienyti. Bet ten, žinok, kažkada jie pirmais antrais įsiskaičiavo Tarybų Sąjungos komunistų partijos nariai ir jie pasidalino į konservatorius ir socdemus. Vieną sakinį apie Blinkevičiūtę. Tai jinai programą įsirašius, kad jinai sumažins būsto nuomos kainą. Nu tai apie ką mes šnekam, apie kokias programas? Gerai, mes grįšim po dainos ir dabar jau eisim konkrečiai papunkčiai paliesdami visus tos politinius pimpačkikus ir gerų žmonės taipogi. Yra įvairių, likite su sinkopėmis.
sinkopis. Na va, grįžtame į sinkopės ir dabar pabandykime, Gintarai, trumpai, turime 7 minutes pakalbėti. Pirmą Algis klausė apie tai, kas kokia nuo projektas yra, kokia šio opozicinės tos partijos, ką nuskelė nuo kova. Šita galbūt potėmė yra įdomesnė. Iš tikrųjų, kodėl neįvyko opozicinis joks apsivienijimas, o visi, taip sakant, ten plus minus vienas pas vienus, kiti pas kitus, bet tarpusavė nesutarė ir visi atsidūrė ant tos ribos, kad eilinį kartą neperžengs 5%, tie balsai vėl bus pagal kvotas paskirstyti valdantiesiems arba tiems, kurie peržengs tos 5%, labai tamsus ir drumstas vanduo. Sakyk, ką tu apie tai galvoji? Tai aš galvoju, kad tai yra tradicinis lietuvių bruožas, nes yra kelios partijos, kur yra kunigaikštukai įsivaizduojantį save partijų pirmininkais. Partijos yra niekinės, jos yra mažos, jos niekur nieko nepraeina. Ir mes už tai turim tokį rezultatą, kokį turim. Mes prisiminkim, kad šiemet įvyko jau 2 rinkimai, 3 įvyks šį savaitgalį. Ir jūs pažiūrėkit, kokie rezultatai. Kas laimėjo Europarlamento rinkimus? Konservatoriai. Kas laimėjo prezidento rinkimų antrą turą? Dabartinis prezidentas ir dabartinė premjerė. Va čia yra atsakymai į klausimus, kaip įtakoja šitos rezultatus tos mažosios partijos, kurios niekaip nesugeba perlipti per savo ambicijas. Tai čia veikia tas, opozicija veikia tas, tai kaip tos senos pasakėčios, kad vis boba lieka prie sudužusios geldos, nes tiesiog norai yra per didelė, ar taip? Aš manau, kad šitie procesai yra valdomi, aš nemanau, kad atsitiktinai taip yra. Pavyzdžiui, galima buvo burt visus aplink tą pačią Nemuno aušrą Žemaitaičio, jisai kategoriškai atsisakė su bet kuo kalbėtis. Mhm. Mes matom vėl dabar toj. Jūs pažiūrėkit, dešiniai pusė yra realiai 2,5 partijos. Tai yra liberalai, konservatoriai ir laisvės partija. Aš su tavim nesutinku, nes tai nėra dešinė, tai yra leftistinė pusė ir jie seniai nebeatstovauja. Dešiniai pusė Seimo salė, sakykim tai. Seimo salė. Dešiniai pusė yra nacionalinis susivienimas, galbūt valstiečiai žalieji iš dalies. Bet jie nėra valstiečiai žalieji taip. Nacionalinis susivienimas nėra ir vėl nebus parlamentinė partija. Nes nesivienyje su niekom, ar ne? Ir jie su nieko nesivienė, ir Žemaitaitis su nieko nesivienė. Žiūrėk, savo. Vačiukai tarp savęs nesivienė. Tai čia vėl bus tie patys rezultatai laikys. Aišku. Tai dabar tada ženkim prie kitokio posūkio to politinio. Aš vardyjau ir galiu dar pasikartot, kad kol kas man, kaip eiliniam rinkėjui, na, neįliniam, tarkim, nesimaivykim, vis tiek ta patirtis ir teko būti aukščiausiose valdžios ešalonuose, bet aš nuoširdžiai visiškai atvirai sakau, kad šiandien aš turiu didelių abejonių ir neturiu sprendimo už ką balsuoti, va, dėl tų visų priežasčių būtent, kalbant apie partiją, pasirinkimą tą sąrašinį. Už vienmandatininką galbūt ir apsispręsiu. Bet aš žinau tiksliai už ką nebalsuot. Tai kad jau tie, kurie dabar tą šaiką valdžioje esantis, per 4 metus pademonstravo viską, ką galėjo pademonstruoti, pradedant paniką eiliniam Lietuvos piliečiui, baigiant visokiom neįtikėtino masto ekonominiam kvailystėm ir aferom, tai dabar pritark arba kritikuok mane. Ne, aš nei pritarsiu, nei kritikuosiu, nes mes kiekvienas turim teisę turėti savo nuomonę, bet aš manau, kad mes ką galim padaryti, tai visi pasikelt nuo sofų ir ateiti rinkimus. Šitam pritariu. Aš netgi sakiau, kad geriau, jeigu neturit už ką balsuoti, nupieškit ant biuletinio pimpalą, atsiprašau už šitą žodį, bet tai yra geriau negu sėdėti ant sofos. Taip, nes kuo mažiau ateina žmonių, tuo daugiau gauna konservatoriai balsų. Tai čia yra taisyklė, pasitvirtinus jau per N kartų, ir aš vat galiu skaičių pasakyti, kodėl laimėjo konservatorių parlamento rinkimus. Todėl, kad dalyvavo vos daugiau negu 28% balso teisę turinčių žmonių. Oi, oi, oi. Tai jeigu ateitų 75%, kaip Austrijoje, pavyzdžiui, ar Vokietijos žemėse, kuriuose dabar Vokietijos alternatyva laimi, tai tada mes turėtumėm pas mus irgi kitokius rezultatus. Ir kitokią valdžią. Žiūrėk, Loretos labai geras klausimas. Ar pritartumėte, gerbėmieji, privalomajam balsavimui ir kas atsitiktų Lietuvoje, jeigu būtų priimtas toks įstatymas, kad visi privalo balsuoti? Yra kai kurių šalių, kur yra tokia. Aš pritarčiau, Lainiau, bet taip niekada nebus.
nes šitą sprendimą turi priimti tie patys, kurie dabar valdžioj sėdi. O toks sprendimas jiems būtų šakės iš karto. Taip, kaip referendumo kartelė nepažeminta, mesgi puikiai matom, kaip Seimo narių skaičius, kuris buvo prie 3,5 milijonų, likęs toks pats, nors tai yra pagal gyventojų skaičių atstovavimą Seime. Jie tokių sprendimų niekada neprimšė, mes galim neturėti iliuzijų. Tai čia refleksija turbūt į mano tą pastebėjimą, bet gal pakomentuok tu, tai vis tik ar yra kokia nors reali politinė jėga arba bent jau pavieniai kandidatai, kurie ryštos įvardinti tokias tas vadinamas aferas ir konkretybės, prieš kurias jie konkrečiai imtųsi veiksmų ir tik įstatymų pasiūlymus. Yra, tai yra valstiečiai žalieji ir Igno Vėgėlės jungtinis sąrašas, kuris turi praeit 7%. Bet tavo yra simpatija kitoj pusėje. Aš dar galvoju, kad nacionalinis susivienimas panašių irgi kalba. Ir čia yra politinė jau reklama, mes pažymim, kad tai yra politinė nemokama reklama. Jo. Aš tai šiaip nenoriu pirkti savo nuomonės, vienintelis dalykas, ką aš noriu pasakyti, tai yra ateikit visi rinkimus. Gerai. Kiekvienas neatėjęs, jisai automatiškai praranda teisę kritikuoti valdžią. Žinok, man tai labai irgi lengva tau pritarti, nes aš dar kart pasikartosiu, kad neturiu sprendimo už ką balsuoti. Aš tiksliai žinau, už ką negalima balsuoti, apie tai ankstesnėse laidose esu sakęs. Ir tikrai negalima balsuoti už tuos, kurie apsimelavo, kurie jau kažkiek tai metų vedžiojo už nosies. Į tą sąrašą lengvai patenka ir kai kurie tie, kurie dabar yra opozicijai, ten paties minėtas Skvernelis, ar ten tie socdemai vadinami feikiniai, liberalai ir visokie kitokie. Tai nežinau, dabar tada mes prie konkretybių nebespėjom, mūsų laikas artėja į pabaigą, tai pačio pokalbio su tavim, tai pačio to pokalbio pabaigoje tavo žodis ir dar kart palinkė ką nors mūsų klausytojams. Visų pirma, tai aš noriu palinkėti gerovės visų klausytojų namams, ramybės, ir labai prašau visų nepatingėt ateiti rinkimus, pabalsuot ir tada pasilikti savo teisę kritikuot tuos, kurie mūsų gyvenimą padarė tokiu, kad pas mūsų griauta švietimo sistema ir mes turim po 4 arba 7 mėnesius laukti vizito pas gydytoją. Aišku, tai buvo Gintaras Furmanavičius, ačiū Gintarai, kad sudalyvavai laidoje. Ačiū jums. Po muzikinės pertraukos mes grįšim prie muzikinės rubrikos. Iki, Gintarai, likite su sinkopėmis. Baimė, vadas, į telefoną, baimė, į violetą. Aš turiu kažko pasirašinti, bet reikia šitą. Tai pasuokio, pažiūrėjau. Pažiūrėjau, pasuokio. Thank you.
Sinkopis. Sinkopi muzikinė rubrika. Ir prieš pradėdamas kalbėti apie konkrečius atlikėjus ir konkretų albumą, kurį laikau dabar rankose, aš dar pasakysiu teisingą reklamą labai. Iš tikro, muziką reikia mylėti ir tuos, kurie yra visiškai abejingi bet kokiai muzikai ir sako, kad jie muzikikiam nesidomi, tai jūs žiūrėkite įtartinai, nes kažkas su jais yra netvarkoj. Kaip sakoma, geri žmonės nėra abejingi menui. Ir teisingosios reklamos pagrindinis akcentas yra tas, kad dabar grįžta ne tik į madą viniliniai albumai, tačiau jūs tiesiog išbandykit, pasimkit kavos puodelį su savo artimuoju ar artimaisiais draugais ir 20 minučių vieną pusę paklausykit kokios tai plokštelės, po to galbūt kitą, arba kitą dieną tai padarykit ir jūs pamatysit, kad šitas laikas yra, jūs suartins ir jums suteiks be galo daug emocijų ir malonių tokių įspūdžių. Tai kolekcionuot plokštelės yra labai gerai. Na, o šiandienos atlikėjai tai yra klaipėdiečiai, grupė Savaitgalis, tokia, netgi sakyčiau, šiek tiek legendinė grupė, Vaidas Vinks, Artūras Tamošaitis ir Žilvinas Liulys. Klaipėdiečiai tais laikais 91-aisiais, aš čia gražią tokią anotaciją ant to albumo esu parašęs, kurie užsuko į mūsų senosios rondo studiją ir paprašė, na, tiesiog paklausyti tai, ką jie daro ir galbūt jiems padėti ta mada anuomet. Tik atsirado šiek tiek elektroninė, tai yra italo disko, tai yra pop muzika, tačiau nuo širdy yra labai atvira ir jie paklausė, gal galėtumėm kažkokių tai patarimų jiems duoti, tai tas nuo širdumas ir nuolat besišypsantis veidai bei jų šviesi muzika, neslėpsiu, tuomet papirko ir šiek tiek teko prisidėti prie jų sėkmės raidos. Dabar reikėtų pasakyti apie apskritai matytą klaipėdietiškai fenomeną. Galima jį netgi palyginti su šiaulietiškoju ir aš, aišku, nepykit, bet šiauliams uždedu daug daugiau pliusų, nes mūsų miestas garsėjo, na, ar tai būtų, tarkim, kokybiškas pop rock ten vairas arba inteligentiškas ir aukštos kokybės popsas ten Gytis Paškevičius, tas pats Lainius ar Saulė. Pavyzdžiui, arba jazz rockas Džingas, arba grandžas undergroundinis rockas Biks, arba ten koks nors heavy metal Pekla ir taip toliau ir panašiai. Na, visi mes visi turim tokius skirtingas stilistikas ir labai sunku įsprausti vienodą rėmą. Klaipėdiečiai tuo tarpu turėjo tam tikrą specifinį bruožą. Iš ten atsirado
labai daug labai populiarių atlikėjų, ar tai būtų Mango, ar tai būtų Junior, prie kurių be jokios abejonės prisidėjo tas pats Žilvinas Liulys, kuris buvo pagrindinis ir na, instrumentinės dalies ir Savaitgalio narys, ir be kita ko dar ir dabar dirbantis Klaipėdoje prodiuserinėje bendžių firmoje, kiek aš žinau, ir jo sukurta visa ten Mango muzika, Geltona, ten Picasso ir... Bet sutikim, visi jie turi vieną tokį bendrą bruožą, tai yra toks popsas, elektro, toks stilistiškai šiek tiek vienodas, tačiau yra ir labai kokybiškų pavyzdžių. Ir ypač pradžia buvusi ta jų, pradedant nuo Savaitgalio, tikrai verta ir melomanų dėmesio, ir ypač kolekcionierių dėmesio, nes šitas albumas, rinktinis, dainų rinktinė Gintarinė pilis, yra labai įdėta daug darbo, čia yra komplimentas tai ir masteringo atlikėjai Gintarui Dzidolikui, RS2 studijos, vienam iš forwardų, ir atgaminti įrašai tai nebuvo paprasta padaryti, nes tų laikų įrašai ne visi buvo išsaugoti ir tai iš tikrųjų padarytas labai geras ir didelis darbas. Tai va, ir dabar vėlgi grįžtant prie tos stilistikos, koncertinių visų niuansų ir visa kita, tai aš manau, jog ta klaipėdiečių plėjada, aš jau vardinau, kurie tie pop atlikėjai, jie galėtų turėti savo netgi tokią atskirą lentyną Lietuvos muzikos istorijoje, nes labai įnešė tam tikrus atspalius ir nepaminėjau dar Bavarijos ir tos pačios Zvonkės, dabar kažkaip kitaip vadinasi, atėjo visi iš Klaipėdos ir atnešė tą tokią bangą popso, kartais geresnio, kartais blogesnio, bet tas pirmasis elektroninis, ta vadinama italo disko ir ta pakraipat Mango geltonos tos visos bangos yra su tam tikrais prieskoniais, kurie dabar yra visoje Lietuvoje mėgiami ir koncertai, jeigu būtų atgaminti tų pačių savaitgaliečių, aš manau, susilaukti sėkmės. Kiek aš žinau, dabar 2 iš 3 šios grupės narių yra ne Lietuvoje. Jeigu išgirsite ir pamatysite šitą laidą per YouTube, linkėjimai Vaidui ir Artūrui, o Žilvinas, kaip jau minėjau, dirba Klaipėdoje, dirba sėkmingai. Ir ką gali žinot, gal aš čia garsiai tiesiog pakišinėjau mintį, kad šou verslo rykliai galėtų susidomėti ir padaryti tokį, pavyzdžiui, klaipėdietišką festivalį, kur galėtų dalyvauti ten ir Bavarija, ten ir Junior galbūt, ten Mango, Savaitgalį prikelt ir ten, kas ten dar yra, Bavarija, taip pat ir ne, Picasso, čia šio laikinė, bet čia jau daugiau į tą tokių, kur yra ten Karalaičiai, Žemaitukai, aš nelabai kitų ten grupių žinau, tai žinau, kad jų yra labai daug. Bet, žodžiu, tai būtų toks kokybiškas ir to stiliaus įdomus renginys, kaip ir tos dainos, kurios yra šitame albume, nes Savaitgalio kai kurie hitai, Gimimo diena, Savaitgalis, Gintarinė pilis, Japonija, Panelės vasaros mergaitės, tai ten Rudu ar Kvailos kalbos. Net aš gan tolimas nuo tos reiškia, disko muzikos, žinau tas dainas, žinau dar ir todėl, kad prie pirmojo albumo išleidimo stipriai prisidėjau ir dėl to nesigailiu. Tai buvo labai teisingas sprendimas, kaip ir teisingas sprendimas bus tų, kurie prisimins grupę Savaitgalis ir prisimins, kad istoriškai patikrinta muzika yra verta jūsų tiek kolekcinių lentynų, tiek jūsų patefonų. Taigi, šiandien tiek. Iki kitų kartų.